dvi štukės 12. Darius Sidirėnas, Kauno centras, Nepokiemas, Lakūnai MCs. Viens du ir pradedam. Budintysis dainą jums pradės. Kai aš budžiu koridorium, niekas nepradėks. Į valgyklą aš tikrai neleisiu visų, kad jie nevalgytų metų blogų. Gal sunku bus gyvent ir sunku bus mylėt, kai nebus tau į ką savo rankų atremt. Ir sunku bus be jų ažolų plačia šakų ir be suolo draugų. Ir per įprastų pasų. Ir tau vidurinė, gimnazijos žiedas supynė, jis žydės tarp kitų. Pitagoras išsilavinimą turiu, statiesiams trikampiams teoremas aš kuriu. Pagrindinę tu tikriausiai jau žinai, formulinėje turėsi jei egzaminą laikai. Mes iskleisim sparnus ir aukščiau kilsim saulės, koks galingas dangus. Kasdienybės pasaulis ir sunku bus be jų, ažolų plačia šakių ir be suolo draugų. Ir be įprastų klasių. Ketvirta vidurinė, gimnazijos žiedas supynė, jis žydės tarp kitų. Jau seniau supintų. Ketvirta vidurinė, gimnazijos žiedas supynė, jis žydės tarp kitų. Jau seniau supintų. Aštuonios ryto daina užbaig žadintuvas man ryte. Tikrai nesuveiks, į mokyklą nevėluosiu. Aš net valandų dviejų, užtat rytais laiko pamiegoti aš turiu. Susitiksime mes, gal po daugelio metų. Nepažinsim kokiais ąžuolai mūsų tapo. Ir sunku bus be jų ąžuolų, plačia šakių ir be suolo draugų. Ir be įprastų klasių.